abidieną aplinkų jaidį muziką skambi daina ir šypsenos atrodo neišblės kai visur tiek gėlių Tik kažin, ar tikrų, o namuos tuščios, nuvytė trūko gėlės praeitos dienos. Vibrato tosai. Priekaištaus ilgai, kol niekas nėra mus ateis vėlai, ateis vėlai. Sveiki. Svokras. Labas. Kas vakar. Būsite? Antonas. Antanai, atleiskit mus keturis jaunus pusglušius, kurie turbūt nieko gyvenime nesupranta ir nesupras, kad mes jums neatsisukom. Atleiskit mums, tikrai, bet pasakysiu už mus visus, kad šalia to, jog mes čia švenčiam tikrai šventę ir džiaugiamės kiekvienu, kuris išdrįsta ateiti ir šitame projekte dalyvauti. Mes vis tiek negalim pamiršti, kad tai yra konkursas. Tai, Antanai, sveikinu labai, kad jūs atėjot. Labai labai ačiū jums, kad jūs atėjot. Viltis visada išlieka. Va šita frazė visiškai titulinė. Antanai, kaip jaučiatės? Gerai jaučiuosi. Dabar jau, kaip padainavo, labai gerai jaučiuosi. O prieš tai jaudinatės? Tai jaudinimas labai geras dalykas yra. Ar tai galima pavadinti, kad tai yra beprotiškiausias jūsų gyvenimo dalykas, kurį esate pasielgę? Pas beprotiškiausias, nes yra buvę tokių kitokių, bet jie neprilyksta šitam iš tikrųjų. Sakyt, papasakykit, man labai įdomu tie beprotiški dalykai. Tai antras pagal beprotiškumą. Nu tai, mano visas gyvenimas buvo panašus, laikytas egzaminas. O galiu jūsų paklausti, o ką beprotiškiausia esat dėl moters padaręs, pavyzdžiui? Daug negalvodamas pasiūliau ištekėti už manęs. Ir jis sutiko. Taip, sutiko. Ir kaip ta istorija tęsiasi? Tai gerai, aš labai laimingas savo žmona. Jinai labai subtili yra ir... subtili? Labai tai šitą dainą skyrėt jai turbūt? Taip, aš iš tikrųjų jai skyriau. Jinai yra viskas man. Antanai, lenkiam savo jaunas šviesias galvas prieš jūs ir sakom ačiū, kad jūs buvo šitam projekte. Ačiū jums. Ačiū labai. Ačiū jums.